Sveiki visi atvykę į Car Mechanic Simulator žaidimą. Aš jį, nežinau, turiu kurį laiką dėl to, kad man kažkada reikėjo atsirakint Steam Marketplace'ą. Ir man reikėjo kažką nusipirkti, aš nusipirkau šitą. Nežinau, jeigu jums patinka šitas žaidimas, paspauskite ant į raidės, jeigu nori daugiau video pamatyti. O dabar gerai, visų pirma, ką aš darysiu, tai man reikia nueiti į čianais ir į car strippingą. Aišku, loading screenai ir viskas kitas tikrai neilgai trunka, man atrodo, tą kirčių užkraunu negu 15 metų mechaniką. Priežastis, kodėl aš nusprendžiau mechaniką filmuoti, tai buvo paprasta dėl to tiesiog, kad nebežinau ką filmuoti, tiesiog jeigu norit kažką pasiūlyti, tada galite prisijungti Discordą, ten galite pasiūlyti arba nežinau. Nebūtinai žaidimus galiu ten kokią nors kitus video daryti, pavyzdžiui, ten koks, ką žinau, pamokas gal kokias norit pamatyti, kaip ką daryti ar kažką tokio, tą irgi galiu padaryti. Aš idėjų turiu, bet mano idėjas užtrunka labai ilgai tas, kuris turiu, taip kad dėl to, kad aš negaliu, aš taip prasme savaitėm vėl nieko nekelt. Tiksliau, nenoriu aš savaitėm nieko nekelt. Užtat aš ir va tokia visokia video, kaip bandom serijos ir yra. Kad tiesiog pažiūrėt, kokie video jums patinka, kokie žaidimai jums patinka, kokius žaidimus jums patinka žiūrėt, kokius ne. Nes, nu, jeigu taip tiesiog paklausti, tai dažniausiai būna, oi, ten, pavyzdžiui, ten padaryk tą video ir sako, oi, neįdomu, kad tą, tai come on. Bet jeigu norit kažką pamatyti, tai tiesiog aš galiu nufilmuoti, jeigu nežinau. Nes taip tęs aš Minecraft'o išlikimo, bet aš tiesiog nenoriu jo vienintelio jo daryti. Nes jaučiu, kad atsibostų galbūt ir vis tiek mano, kadangi kanalai yra taip, kad skirtingi yra skirtingų. Visi mėgsta skirtingus dalykus, vas ne. Nu ne visi, bet pavyzdžiui, yra žmonių, kuriem GTA labiau patinka, kitiem, kuriem Minecraft'as patinka, dar kitiem, kuriem vėl kažkas patinka. Tai va, tai dėl to ir aš nenoriu daryti vieną žaidimą. Taip, aš galėčiau, ta prasme, išlikimą tą daryti vieną ir ten turėčiau 100 epizodų išėlės, vien būtų išlikimas, bet tiesiog nemanau, kad būtų taip įdomu. Štai aš bandau kažką naują visą tas bandom serijas panašiai. Ir tiem žmonėm, kurie sako, kad į GTA ten daryk, ten panašiai. Su GTA aš daryčiau video, bet tiesiog aš negaliu labai dažnai daryti dėl to, kad tiesiog tu per tiek metų, kiek aš GTA žaidęs ir filmavęs, aš beveik viską jame padaręs. Nežinau, tiesiog yra sunku sugalvoti kažką, ką veikti žaidime, kurį tu žaidėjai tiek metų. Tu prasme, pavyzdžiui, GTA mano kanale pirmą kartą pasirodė 16 metų pradžioje, neklystu. Ir aš vien per pirmus metus padariau daug ką. Ir plus GTA geriau yra filmuoti, jeigu turės su kuo filmuot. Nes daug ko vienas nelabai padarysi. O kažkaip nežinau, iš naujesnių žaidimų man nieko gero. Aš nematau nei vieno žaidimo iš naujesnių, kuris man taip jau labai patiktų. Nieko tokio labai ypatingo, taip kad, nu, tiesiog taip kaunas. Ok, kol kas pasidarėm 2000 profitą. Kas yra visai neblogai, sakyčiau. Nes sumokėjom 1000, kad čia tipo įeit. Ir dabar 2300 jau profitas. Kažkaip nėra taip ir blogai visai. Tuo čia išrinksim. Dar nemažai šiaip didelių liko ant šitos mašinos. Kas yra keista, nes dažniausiai čia Lietuvos profitą pastarai. Ar kažkas iš jūsų ką žaidžia galbūt šitą ar 18, ar kad ir koks dabar čia naujausias tas yra Mechanic Simulatoris. Galbūt yra, galbūt ne. Nežinau, parašykit, jeigu žaidžiat, jeigu jums patinka tokie žaidimai. Patinka ar nepatinka, parašykit. Tai toks yra dalykas su šitais video, su bandom serijom, su viskuo, kad tiesiog negaliu aš to pačiam žinai daryti, nes tada visiems atsibostų ir man pačiam šiaip tai atsibostų viską, tu prasme, daryti tos pačius video. Siemam perfekzostą. Ir jau, aš gau keli žinutės apie tą faktą, kad aš labai daug karpau. O tai yra dėl to, kad aš tiesiog būna arba nesugebu pasakyti sakinį, nes kažką užsimastęs per daug žaisdamas. O dabar pasižiūrim, kaip mano video atrodo be jumpcutų. Arba tiesiog kažką, nežinau, kažkas tokio nebūna. Nu, aš kaip editinu, aš visą video tą patį
Aš matau tiek kartų ir jeigu man kažkas atrodo, kad neturėtų būti video ten ar kažkas gal tiesiog ar kažką bandžiau paaiškinti, bet neišėjo, ar kažkas panašiai, ar kažką pasakyti bandžiau, bet ne taip išėjo, tai tie dalykai būna iškirpti iš pačio video. Tai va dėl džemkato nepykit, stengiuosi kuo daugiau, arba būna tiesiog iš vis nutylu, būna minutį kokią ar dviem, nes nežinau ką pasakyti. Nes aš vis dar nepripratau prie šito viso komentavimo žaidimo, nes tiek laiko jo nedarau. Dabar suprantat, kodėl džemkatinu aš tiek daug? Tai va, taip, dėl džemkatų labai nepykit. Ir aš dabar nerandu, ko man... Ai, man atrodo reikia pakelt. Ir iš ten iš apačios paimta. Tai išimam šitą ir dabar man reikia išimta, bet dabar einam į šitą pusę. Ir čia yra šitas, kurį reikia išimt. Ir šitoj pusėj turi būti, tai reiškia, kažkur. Va čia. Šitas daiktas. Ir šitą nuimam, šitą nuimam, šitą. Čia man atrodo yra kažkas turi būti. Arba šiaip tiesiog. Jop. Ok, nuleidžia mašiną. Liko dvi dalis. Aš kažką. Ai, duris nenuima. Ok, nuimsim to jo. Ir. Taigi pasidarom sėkmingą. Ar bus 6000? Ne, nebuvo 6000, kaip gaila. Pasidarom 5900 eurų dolerių, čia spėjai valiutą. Profitą, kas šiaip nėra taip ir blogai. Ir dabar manau, kad reiktų jau išeiti iš čia. Ok, ką gero turim? Man atrodo viską parduodam. Ja, viską parduodam. Galim nusipirkti mašiną iš aukciono. Nu, pažiūrim, kas yra Royale Crown. Turėtų būti kra... Okay. Man atrodo, kad gal šitą reiktų... Ja, bandom šitą statyti. Gerai, šį kartą turėjau laimėti, jop, mano. Ir man dabar būtų labai įdomu iš parkingo pasiimti tą, kurią dabar nusipirkom. Dabar greitai galima pasižiūrėti, greitai labai galima pasižiūrėti, kas blogai su ja. Aha, matau, kad galinės lemp... Kas... Čia ta prasme, ant tiek jos body panelis yra įlenktas, ar čia ta lempa taip iššokus? Ar čia tipo tiesiog glitchas? Ai, čia tiesiog glitchas buvo, okei. Okay. Gerai, lempos nėra. Dabar klausimas, kuris mygtukas daro tai, ko aš noriu. Pasie čia beveik viską reikia keisti, supratau. Gal galime bent jau išjungti šitam epizode, ja, tai ir padarysim. Viską keisiu turbūt. Taip kad net nematau labai didelio pointo ją taip palikti. Ai, ja, gal ją pirmą movint reikėjo iki shifterio. Ką aš inve... Ai, čia tik tai jos dalis mano inventoriui. Gerai, labai gerai. Okei, okay, taigi jau beveik pakinėjom išrinkti viską. Jau nemažai liko. Tikiuosi jums patiko tas timelapsas. Parašykite, ar patinka timelapsas ar ne. Ar kas geriau, ar timelapsas, ar tiesiog koks nai nukirpimas. Ir man rodos viskas. Jei neklystu. Viskas, ką galima nuo jos nuimti. Aišku, čia nieko šidaus neišimsi. Bet jo. Pala, ai, čia gerai buvo sėdynės. Sėdynį išimti negalima šitam žaidime. Ai, va, fenderiai dar. Ir man rodos viskas. Jo, nieko nepalikau. Dabar pažiūrim, kiek viską pardavus. Kiek viską pardavus gausiu.
Man atrodo, turėjau už 17 tūkstančių, per turiu 26, taip kad apie 9 kažkur, jei neklystu, aišku. Nes aš nežinau tiksliai, bet nežinau, kiek turėjau. Dabar man labai būtų įdomu pažiūrėti, kiek jinai, tik aš nežinau, kur pažiūrėti, kiek jinai dabar turi vertės apie visų šitų dalykų. Tik aš nežinau, kur pažiūrėti. Kai 2000 jinai turi vertės, kaip be dalių visai nieko. Tai va, tai jeigu nori dar vieną epizodą, kitam epizodą ją sudėsim, sutvarkysim viską, perdažysim, pratestuosim. Jeigu nori kitą epizodą, jeigu ne, tai tiesa, tada tiesiog čia bus paskutinis epizodas, čia bus labai akrana šitą mašiną, turbūt liks šitam seivę visą laiką išardytą. Taip kad dėkui, kad žiūrėjot šitą video, sutiksime kitą kartą. Iki!